Sveiki visi, grįžtu po ilgos pertraukos. Paskutinis mano video buvo vasarą, kiek pamenu. Dabar nusprendžiau vėl susimti ir prisėsti prie darbų. Ir darysiu kiek trumpesnius video, nes paskutiniai video, kuriuos dariau, buvo labai tokie ištesti, valandą ir daugiau, skirti visiškai pradedantiesiems, tai yra bandžiau apžvelgti visus niuansus susijusius su frameworkais, dar kažkokiais kitais dalykais. Ir jie labai išsitęsdavo ir gal kažkuriais atvejais buvo pakankamai nuobodus. Ir plus tai kainuodavo pakankamai nemažai laiko, nes reikėdavo tos video suredaguoti, kažką iškarpyti, kur nusišnekėjau ir panašiai. Tai dabar nusprendžiau labiau koncentruotis į šiuo metu kažkokį daromą taską, tai yra kažkokį feature. Padarau tą feature, padarau video, trumpai apžvelgiu, parodau kaip veikia, parodau šiek tiek galbūt kodo, jeigu kažkas yra įdomesnio. Ir viskas. Ir bandysiu kažkaip įsitekti į tokius trumpesnius video, vietoj to, kad daryti ten tokias valandos ar panašiai ilgio paskaitas. Tai pradėkime nuo to, kad esu pasidaręs pagrindinius elementus puslapio. Tai viršui turime headerį, čia turime visą main containerį, kuriame bus visas turinys. Taip pat esu pasidaręs footerį. Ir kaip matote, čia nieko ypatingo nėra, tai visiškai standartiniai elementai. Viršui yra logotipas, ant kurio paspaudus bus nuvedama į pagrindinį puslapį. Čia turiu nuorodas į vidinius puslapius, apie visą šitą navigaciją į vidiniuose puslapiuose ir taip toliau aš jau kalbėjau paskutiniam savo video, kaip tai veikia. Ir čia turime nuorodas į registraciją ir prisijungimą. Ir submit property mygtukas, kuris vėliau paspaudus, sakykime, iššoks kažkoks pop-upas ar bus nukreipiama į registraciją ir panašiai. Taip, tai dabar dar papildomas vienas funkcionalumas, kurį čia, kaip matot, footerį traukiu, kad galimybė pasikeisti valiutą. Tai yra, kad kainos rodytų pageidaujamą valiutą, eurais, doleriais, svarais sterlingais ar dar kažkokiam kitom valiutom, kol kas nežinau, kiek aš čia jų įtrauksiu. Ir toliau yra matavimo vienetai, arba kvadratiniai metrai, arba kvadratinės pėdos. Kitas svarbus dalykas buvo iš karto pradėti žiūrėti, kaip bus implementuota visa Responsive versija. Nes kaip bebūtų, dabar didžioji dalis vartotojų vis tiek naudojasi mobiliais telefonais, tai svarbu yra ne tik sužiūrėti, kaip atrodo desktop versija, bet ir būtinai pasižiūrėti, kaip puslapio versija atrodys ir ant mobilių įrenginių. Tai tą irgi pasidariau, tai galime biškį pasižiūrėti, kaip visą tai atrodo. Taip, dabar aš pasirinksiu kažkokį mobilų įrenginį, taip matau pagal defaultą parinko, ką čia mums iPhone'ą. Gerai, tai galime pasižiūrėti. Dabar, kaip matome, turiu jau mobilų headerį, tai yra reiškia dingo dalis visos tos navigacijos, logotipą parinkau tokį supaprastintą. Ir čia kairiai turim tą vadinamą hamburger meniu, dešiniai yra kas susijęs su profiliu. Ir per vidurį čia irgi vėlgi tas pats yra main contentas, tik tiek, kad jis yra suspaustas, nes nieko dabar nėra tam contente, tik va šitas tekstas. Na ir čia pačioj tas pats footeris, kuris dabar išdėliotas yra stulpeliu. Taip, dabar galime pasižiūrėti, kad paspaudus ant hamburger šitos ikonos išsiskleidžia mums šitas navigacijos meniu. Matome, turim logotipą jau pilnai su tekstu su viskuom. Taip pat turime šitos visas standartinės navigacijas, kur mes perinam. Tai rent, agentis, matome, keičiasi puslapiai. O dešinėje turiu pasidaręs, kas susijęs su profiliu, idėja, kad čia vėliau, jeigu vartotojas yra prisijungęs, rodyti jo išsaugotus skelbimus, rodyti jo išsaugotas paieškas. Nu, yra ir savaime aišku, jeigu vartotojas neprisijungęs, tai jam reikia tiesiog parodyti langą skirtą prisiregistruoti arba prisijungti. Na ir idėja yra, kad pradžioj turėti galimybę prisijungti su Google accountu arba prisijungti su standartinė paprasta registracija. Dabar galime dar pasižiūrėti, kaip atrodo ant didesnės rezoliucijos šitas ekranas, tai pasirinksiu iPad Pro. Ir matome, dabar turime ne mobile meniu, bet turime tą normalų desktopinį meniu. Ir čia yra 1024 pikseliai, tai čia yra tas breakpointas, nuo kurio jau mes turim desktopinį variantą ir kas yra žemiau, bus jau mobile versija. Pasižiūrėjom, kaip viskas atrodo vizualiai, dabar galime perėti prie kodo, pasižiūrėti trumpai, kaip aš viską pasidariau. Taip, dabar apie navigaciją aš jau papasakau prieš tai buvusiam video kažkada vasarą. Dabar galime pasižiūrėti tiesiog, kaip kas yra padaryta iš pačio layouto pusės. Tai pagrindiniam layout'e matote, aš turiu tiesiog divą pagrindinį. Tame divė yra navbaras, tada yra main contentas ir yra footeris. Tai jeigu dabar užeisime į navbar, nieko čia daug irgi nėra. Tiesiog yra irgi headerio tagas. Viduj headerio yra mūsų mobile navigation sheetas, logotipas, tada yra main navigation links ir header actions. Tai header actions, tai čia aš prieš tai kur rodžiau, yra viskas, kas susiję su
vartotojui, kai jis yra prisijungęs, neprisijungęs, tai yra rodoma ta prisijungimo informacija arba bus rodomi vėliau kiti kažkokie suasmeninti dalykai. Main navigation, tai čia yra būtent ta pagrindinė navigacija, kurią matote desktope. Logo, tai šiuo atveju logo yra tiesiog toksai conditional dalykas, kad aš rodau imidžą logotipo priklausomai nuo to, kokia yra rezoliucija, ar tai yra large, ar tai yra, sakykime, mobile kažkokia versija ir turiu dvi versijas šito imidžo. Tai yra galima, aiškus, dar kažkaip kitaip padaryti, bet tiesiog aš pasirinkau tokį paprastą dalyką, kad jeigu tai yra desktopinis, tai mes slepiame mobile logotipą, jeigu tai yra mobile, slepiam desktopinį logotipą, tai nieko tokio ypatingo. Taip, gerai, galima dabar logo šito komponentą uždaryti. Tai mano supratimu, čia daugiau kažko tokio ypatingo nėra ką rodyti. Galiu tik tai dar tokį primint dalyką, kad prieš tai kažkuriam tikriausiai video esu minėjęs, kad visiems šitiems dalykams, tai yra visiems šitiem mygtukam, inputams sukurti, taip pat kas liečia mobilę versiją, visiems šitiems meniu dalykams aš naudojau SHA-CN biblioteką. Štai atsidariau SHA-CN bibliotekos puslapį. Iš karto žiūrėjus į pagrindinį puslapį matote, čia yra visi šitie įvairūs komponentai, jau tokie kaip paruošti, įvairios formos ir panašiai. Bet nuėjus į components mes galime matyti tos pavienius komponentus, kuriuos aš ir naudojau dabar savo svetainės karkase. Tai kaip pavyzdys button mygtukas, jisai iš karto jau turi paruoštus variantus, tai reiškia, kad mes galime naudoti įvairius variantus, tokius kaip defaultinis variantas, secondary, destructive, outline, ghost, tai čia matome užvedus šiek tiek yra tokio backgroundo. Ir turime link mygtuką. Taip pat galima naudoti tik tai ikonas arba tekstas su ikona ir panašiai. Tai čia visi šitie dalykai yra padaryti, jums tai reikia principę copy-paste pasidaryti arba naudoti, sakykime, šiuo atveju command line ir kad šitus mygtukus susidėkti. Taip pat čia matote yra daug įvairių kitų komponentų, kuriuos aš irgi gal vėliau irgi naudosiu. Tai iš dabar dar esančių kitų komponentų, kuriuos dabar panaudoju, yra inputas. Matome, čia yra tas paprastas inputas, čia daugiau yra parodyta galimybių, kaip galima kažkokį failą įkelti ar panašiai. Taip, toliau dar ką aš naudoju, tai naudoju šitą, tai va čia galima užeiti į šitą komponentą, čia matome paspausim open ir va matome išvažiuoja toksai šitas. Irgi galima reguliuoti, iš kurios pusės jis išvažiuoja ir panašiai, va čia galim pasispaudyti top, uždarom right ir panašiai. Tai va, visi šitie dalykai yra jau padaryti, jums nereikia nuo nulio daryti tokių komponentų. Belieka tik tai tokius komponentus susidėlioti ir va čia, kai matome, netgi dokumentaciją naudojant šitą yra viskas labai patogu. Čia, kur šį trigger nurodome, kas triggerins šito atidarimą, čia gali būti kažkoks custom jūsų komponentas. Toliau yra sheet contentas, tai čia užrašomas kažkoks titlas, galima titlo nerašyti, jeigu nenorite. Tada yra naudojami kiti komponentai, kurie titlą rodo tik tai, kai naudojamas kažkoks screen readeris, bet paprastai vartotojams puslapyje to titlo nesimato. Ir taip pat eina toliau kažkokie vidiniai dalykai, ką jūs nori sudėti į tą šitą. Tai šiuo atveju čia parodyta, kad galima ir descriptionus įvairius nurodyti, arba jau tiesiog paprastai šito kontento dedate visokius tokius mygtukus. Ar dar kažkokius kitus dalykus, kuriuos jūs norite rodyti. Va, kaip čia matome, dabar sudėti yra inputai 2 ir sudėtas Save Changes buttonas. Tai manau šiandieną tiek. Dabar sekančiam video mano tikslas yra puslapyje šičia po headeriu pasidaryti filtrų juostą. Taip pat sužiūrėti, kokiu man filtrų reikia, kad būtų vartotojai patogu filtruoti skelbimus. Taip pat reikia pasižiūrėti, kaip aš tuos filtrus rodysiu ant skirtingų rezoliucijų, nes tarkime ant desktopinės versijos viskas aišku, galima daugiau rodyti filtrų. Kas liečia mobile versiją, tai reikės rodyti daug mažiau filtrų ir juos reiks kažkaip patogiai išdėstyti, kad vartotojai telefone juos scrollinant rodytų pačiame viršui. Tarkime, galbūt netgi panaikinsiu šitą visą headerį, kad jis nebūtų matomas, kai yra scrollinama per skelbimus. Ir kitas dalykas, aišku, dar reiks pasižiūrėti kažkokias versijas, kaip tai gali atrodyti ir ant planšečių, nes tarkime, planšetė yra didesnis plotis, tai reiškia, galima bus šiek tiek kitaip rodyti tuos filtrus, tai rodyti šiek tiek daugiau nei rodoma ant mobilios versijos, bet mažiau negu ant desktop. Tai va, tai visus šitos dalykus parodysiu sekančiam video. Kol kas jaučiu implementacijos būtent kiekvieno to filtro kažkokios nedarysiu, labiau kaip placeholderį sudėsiu. Ir paskui dar sekančiose video tada susižiūrėsime jau, kaip tie filtrai gali veikti. Tai reiškia, vis tiek visi bus valdomi naudojant query parametrus ir pasižiūrėsime, kaip mes tą darysime, kokį libą gal naudosime ir panašiai. Tai kol kas tiek ir iki sekančio video.